Hello visi, su jumis Finercraft ir Skrepis. Sveiki. Kaip jums sekasi? Vis gerai? Tikiuosi, kad gerai. Nemdogi. Peace. Ok, žaidžiam Redstone parkūrą. Search for Redstone. Ja, tai va taip yra, taisyklės ir informacija. Negriaukit jokių blokų, nestatykit jokių blokų. Toliau, visada žaisti ant peaceful ir visada tiesiog praleis gerai smagiai laiką, gerai namegot. Yeah. Reikia susaugot. O, žiūrėk mūsų čia. Ok, po to take protection, pasimkėm apsaugos. Mes čia pasiėmėm papildomai apsaugos dėl to, kad čia buvo vienam žmogui sukurta. Bet mes sportingi, mes pasiėmėm miras kaip. Dariau! Taip! Baik, aš einu čia. Nebėk. Aš tik noriu pasakyti vieną dalyką. Da. A tu atsimeni kas čia? Kas? Degančiam karšti, ką padarai paskutinį dalyką? Pavogiai. Kas atsimena, Darius pavogė mano sidabrinius batukus. Tai va, Dariau, tu to nusipelnei. Dabar įleis man atgal. Einam paskaityti toliau taisyklės. Prižadu. Visus iš ten. Flip it. Nu, okei. Okay. Ir dar pat taisyklės. Tu atsikėlėjai, bla bla bla. Nežinai, kur esi. Bla bla bla. Tau reikia iš čia pabėgti. Ir taip toliau, taip toliau. Pirma, paskaityk taisyklės, bla bla bla. Gerai, viskas eina. Dar čia skaitam. Kiekvienam levė tu turi rasti tinkamą kiekį redstone'am. Ant jį gali rasti ten ant žemės arba čestuose. Dabar čia suras 10 redstone'o. Vau, kaip sunku, eik visą. You may place redstone only on black wool. Tik tiesiog galim ant juodos. A, Dariau, tu nenori atsiprašyti, ką tu padarė mano sidabriniam batukom? Jopa. Nu, atiduok mano sidabrinius batukus. Nusiėmė šitas batukus ir atiduodė man jos. Va, tai sudražiai. Visks, ne, negausi to, taip jau. Tu, jeigu kažkas nori pasižiūrėk degančiam karštį, koks paskutinis epizodas buvo? 8 ar 7? Nežinau. Nu, koks skirtumas, na, eik pasižiūrėk degančiam karštį paskutinį epizodą, ten žinosi, dėl ko aš pykau ant Dariaus. Nes jis pavogė mano sidabrinius batukus ir atsijungė ir apsimetė, kad nieko nebuvo. Subini. Taip, taip. Ok, va. Einam. Einam. Wow, o čia tik tamsiau biškai? Tamsiau daug į kitą kambarį įeinu. Kaip tu čia iškart nusukai ten? Ką žinau, aš nieko. Kas atsidarė? Ai, čia esu kažkur. Nu, okei. Okay. Redstones. Bandom laimę. Redstones. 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 Čia reikia. Au! Kiek turėjau? Aš 4. 4. Penkis. Penkis turėjau. Tai dar vieną mums reikia. Radau. Shit. Shit. Au. Shit. Kas tu nedraugiškas? Ačiū. Šūdas. Blamba. Ne, nu negaliu, nu. Šūdas. Kur tu manai tą šūdą? Fuck! Tiesiai prieš manėm. Oh, jei. Tai dabar... Viskas gau paskutinį. O, Jėzau, koks tukies. Wee. O ką? Ačiū. Kas čia? Wow, vienas redstones, eik tu sau. Sorry. Atleidžiu. Pasigausiu, primušiu. Nooo! Čia turėjo būti taip sunku, ne? Užšokinėt taip. Dariau parašę SMS'ai. Taip. Aš pirmas, jūs.
Looks like you only... atrodo, kad tik jis gali eit čia, šok čia. Ne, pasiėmė parašutą, ne? Kas čia? If you stare really long, maybe you can spot a fish. Gali žiūrėti čia labai ilgai, gal pamatysi... Dariu? Don't... You wish kur esi? You can... Oh, fuck! Diamondu, mačiau. Širin. Ne, melo, gerai aš mačiau Diamond. 25 kas... redstone'ai. Wow, radau vieną. Širgi. Gerai, aš penki redstone'ai. Siaubas. Čia mine šakta? Coal mine, obviously. Nu, aišku, žinoma, kad suprantam, kad čia coals. Wow, kuopi čia kaip aš nekenčiu, bet aš... Ten. Aš tai padarysiu. Nes aš tai galiu. Wow. Čia buvo gėda. Interesting. Yes, indeed, very interesting. Auč. O, nukrito vienas. Yes, mano. Kiek turi? Keturis. O tu padėjai nors vieną? Ne. Ok, aš turiu du, vieną jau padėjau. Žiūrėk, rado kažkokį tekstą. Redstone mine, remember always wear a safety helmet. Diamond mine. Einu į diamondų kasyklą. O diamondų kasyklai tik tais vienas redstone'as. Bet redstone kasyklai turėtų būti daugiau redstone'ą. O, oh, mektukas. Wow. Oh shit. Secret gold mine, slapta gold mine. O, oh, mine cards. O, oh, eik savo, ką aš radau. O, dar vienas redstone'as. Papa. Ok. Ok. Jau biški pažanga. O. Oh. Redstone. Man, moment. O, aš rodo dar vieną. Švyru toletą. Oh, nu jo. Turiu 5 redstone'us, kiek tu? Kažkur maždaug tiek turėjau. Einu į moterų toletą. Dar jo. Nuskrėk. Baik tu tik tais. Dar vieną radau. Dar viena. Nesuprantu, aš tai čia pilna radau redstone. Atvažiavau. Yes, radau vieną redstone. Aš nesuprantu, koks čia perkūr, čia labiau ieškok redstone, rimtai. Nematau jokio čia perkūro aš. Biškė. O, ir va. Nu, tai ateik, aš ten jau viską išla... Ačiū, Dariau, ačiū. Čia ne aš. Ne tu, ne veit, pabudė mane už. Radau dar vieną redstone. Tokio dalyko kaip vėjo net ne. O! O! O matė čestą čia. O, gars, čia tik gars. Čia tik gars. Žiūrėj, va čia redstone tu praleidai. Niet. Va. Wow. Kai. Kai gerumą. Gai tauni. Nušūdžiau. Ja, aš to išinams. Aš irgi. O, oh, mano kaklas. Šitą taip ir nepamatėm. Nu, tai kiet. Oho, čia kiek gražu, žiūrėj. Čia galim po... A čia buvo viduj kažkas? Va, wow, žiūrėj, kiek valgio. Pasiėmam biškį. Tau pusę palieko. Tu sudėk dabar visą, o čia praleidom. Ateik čia, pasiimk valgio. Nu, niam niam. Aha. Kas čia? Čia jau buvo, ne? Ok. Paleidai čia vieną. Žinau, dar trūks. Dar trūks, vieną, dviejų, trijų. Čia kažkaip reikia patekti tą pusę, tik aš neįsivaizduoju, kaip... Kada pusė aš ten patekti? Įsivaizduoju. Jau patekau. Nemiluk. Wow, kaip sunku buvo patekti. Eik tu savo, kaip čia patekti rimtai? Čia irgi čia mano galgai tikrųjų. Neka, čia tik vienas redstone'as. Aha, o kaip čia patekti rimtai? Aš irgi galgai mačiau. Tai ką tik tą pamačiau. Ką tu pamačiau? Ką ten daužai? Ko ten blokas daužai? Va šitai, va čia reikia šokt. Tu rimtai? Jup. Wow. Kiek ten trūksta tau? Atsidarė duris, man pasigirdo. Dar vieno trūksta.
Nu, tai kažko, aš pažiūrėsiu, kai žinutę parašė. O Jėzau, būtų kažkoks rūpinė reklama. Rūkpinas tik tais daunda vienas centus pigiau. Dar už ką sergi FIFA? Tui, tai yra UEFA. Už nieką. Už lietuvius, ane? Taip, taip. O, lietuvių net nėra. Jekavi, vis gerai dariu. Ką? Ne, aš nesuprantu, kur čia eidavo. A, gal ten kas nors yra. Okei, okei. Darom progresą. Na, aš mėginu ten valyti, ką nors gal paleidai. Skrepis nieko nepraleidžiu. Aš ir pats savo vienu. Nieko aš nepraleidžiu, dariau. Skrdžiui, nieko. Aš nieko nepraleidžiu. Ir niekados aš nieko nepraleisiu. A ne. Piratai. Wow, ką aš čia. Nerimtai, kur čia galėtų. Kol tu mane uždarai? Nieko ten nebuvo, ne? Aišku, ne, aš jau čia senai buvau, bet ne, vis vien reikėjo ateitų. Kur čia bėgi dabar? Čia irgi nieko nėra, man čia juodas bloks dar kažkoks. Man irgi. Vau. Wow. Čia buvo kažkas? Ne. Šuo greičiu. Šiuo numožės tai. Kažkas man atrodo čia turi būt, nes tu mane taip ir nustumiai čia. Aš tai nustumiau, dėl to, kad aš tai nustumiau. Vau, wow, uždarė, eik, tu sako, sakė. Aš ir manau, kad čia kažkas va radau. Kur buvo? Ant diamond bloku ten. Ant gold bloku. Oh shit. Oh, jū. Einam. Bėgam. Gerai. Šiandien moterį tolėt. A, okei. Okay. Ate. Ui. Žinai, kad turi aško bebo, bet neduosiu, ne, nesvajuo. Tu čia lenktyniauji su manim. Tu iškreipęs. Au. Chicken. Žiūrė, chicken. Niom, niom, niom. Ate chicken nukrito? Nežinau. Man atrodo, ar tu paimi chicken? Ne. Nu, tai tada chicken nukrito. Nukrito chicken, ja. Nukrito. Kas šiai dabar? O, žiūrėk, mes čia užlipam. Žiūrėk, Lee laukia, girdė. Back to level 1 and 2. Kas čia? To next level, einam į next level. Čia mum reik, wow. Kas čia? What's that? The door is closed. I should probably head back for some more redstone. Aha, grįžtam atgal. Tu rašo, tipo, sako, kas čia per turis uždarytos. Mum reik nubėgti greičiau, nes jim daugiau redstone, žinai. Ir mes redstone, ne? Wow. A, įmanoma tau lietu išjungti per pluginus gal? Jo. Ja. Galėtum išjungti, nes biškai man lagant, žinai, taip. Bet koks skirtum, žinai. Auč. Suslaž, švokuoju. Šiuo keturis turiu. Aš keturis irgi. Ačiū, kad išjungiais lietu. Tikiuosi keturių užteps. Galiu paklausti klausimą. Mum vėl reikia keturių. Mes į viršų neužlipsim, žinau. Kodėl? Užlipsi. Užlips. A galim kopičius stovėti vėl, aš nežinau, aš galvoju, kad nukrenti dabar. Sutvarkėjau? Ką aš žinau? Aš tai būčiau bėgęs atgal per visus levus. Trūksta redstone'o. Aš dar turiu. Kiek? Tris. Oje! Spausk! Spausk! Oj, vorykštė. Nu šodži. Miau, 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 miau. Wow. Dabar jau tavęs palauk, man reikia. Ateik čia greičiau. Nu greičiau, kas ten ir tau? Tu negali pašok? Nu negaliu. Žiūrėk, chickens. Žiūrėk, visą salonai. Duona. Žiūrėk, stepsi muštinį. Im biški pieno. Čia Bills gėrė, jeigu žinai tą video. Čia ožė pienas. Geriau šitą aš irgi nutrenksiu. Greau, šūdžio tą. Ja. Šūdo gavalas.
Kas, kobebs? Abudo, ne, nu, ne. Žiūrėk, aš tau padėsiu, aš dar nugriau šitą kobebą, matai, aš toks draugiškas esu. Va, žiūrėk, imk biškį goldo. Kas čia? The room with bed. Level 3 on the grid, redstone pieces. Mums reikėtų čia permėgoti, bet mes nemėgosim. O. Jam. Dariau. Išgėriau pieną. Dariau, man atrodo, čia ir pekto dėdžio. Wow, čia visų protai, žiūrė, mums čia reikia redstone iško. Aš pirms. Bum, šeka, leka, leka, bum, šeka, leka, leka, bum, šeka, leka, leka. Atsargiai galvo trenksi. Na, aš į tą pusę, tai ten gerai. Palauk. Just hop, next block, good luck. Haha, tiesiog šakinėk, tu tai mes galim. Jauki to taip. Au. Okei, čia man pro neįmanoma. O dėja, ačiū, kad žiūrėdžiu.